Taigi, apsilankėme, nemalonu prisipažinti, į šiukšlynę. Būčiau mėliau galbūt išgėręs šitą, bet prieš dvi savaitės eidamas netyčia užvilgiau į konteinerį ir radau štai tokį vat daniškos degtinės aliuminį butelį. Kažkokia tais citrusinė, kažkokia tais degtinė daniška. Ir prieš tai buvau girdėjęs apie šios butelius ir kad žmonės pasaulyje gaminasi šių butelių labai liuksusinės gertuvės. Kadangi tai storo aliuminio, tikrai storo aliuminio buteliukas, kaip matote, 0,7. Esu matęs, kad pasaulyje hebralitrinius naudoja. Bet man pavyko tik tais rasti vat štai tokį vat aliuminį. Aišku, kamštis netinka, plasmasinis, čia kažkoks tai savitirgis rėgis yra plasmasinis padarytas. Tuo pačiu, kitam šiukšlyne radau šampano butelį. Butelio kamštį, atsiprašau, šampano butelio kamštį. Ir tai puikus, va štai kamštis, kamštinis, medinis kamštis. Ir pagalvoju, apsipjausiu, bus liksusinis kamštis šiam buteliu. Be to, nebijantis karščio, nesilydo, žinoma, dega, bet nesilydo, tam tikrų temperatūrų. Ir visos, kaip pastebėjau, butelio etiketės yra prilipdytos. Specialiai nelupau, kad jums parodyt, štai, lupasi puikiausiai. Aišku, galima jas nudeginti, bet nusilupam. Liko klijų. Štai taip padarė. Klijus išimsime. Po kol kas prie kelmo. Ir pradedam visą tą procesą. Nusilupam popiergalius visus. Nes vienas kolega iš Švedijos man parekomendavo šitą dalyką, sako, danišką degtinę, sakė, labai geras daiktas gertuvė. Tai tikrai esu matęs Maximuose jas pirkti, tikrai alkoholio skyriuose yra jų pirkti. Tikrai esu matęs ir jeigu kas kažkur kažkaip, tai paprašykite, kad jis paliktų butelį. Paliktų butelį ir tai yra puikiausia gertuvė. Aš manau, kad aš ją naudosiu ilgai, nes pasak interneto tikrai Hebra naudoja ir puikiausiai jinai veikia. Dabar viena problema nuimti va tą plasmasę. Kaip ją nuimti, aš net nesivaizduoju, nesugadinant butelio. Tuo dalyku pasirūpinau, naudosiu savo multitūlų, multiįrankių ir bandysiu kažkaip tais plėšti. Ir bijau, kad gali nelengvai gautis, nes nesinori sugadinti tokio gero buteliuko. Po atsargaus preciziško darbo, štai matote, vat, iškrapštėm tokį vat gabaliuką, nes ta plasmasė yra pakankamai kieta. Štai prapjovėm visą šoną ir bandysiu aš ją dabar kažkaip tais atsargiai numauti. Nes gaila sugadinti tą tokį buteliuką. Tikrai smagus daiktas. Dar mat ir šuliko. Štai viskas, paskutinis tas reikalas. Ir bandau su pirštais. Štai ką turime. Matote, kad mano pėlis biškį pažeidė tą reikalą. Bet ne bėda. Tikrai nėra bėda. Štai turime tokį vat viršūnę ir beliko pritaikyti kamštuką. Bandom kamštuką pritaikyti lygiai tuo pačiu būdu. Apsipjauti kitą peilį.
pasitikrinam. Jau, jau beveik, nors šiek tiek. Kad tik jis ne per daug, svarbiausia ne per daug. Nes nedadėsiu. Kito kamščio neturiu. Pačią. Pati galutį galim biškį užapvalint. Jisai mums nepleišės taip. Tok maž kažkas tokio. Reikia dar gerokai išimti iš priekio. Štai. Užteks. Štai, puikus kamštis. Viskas užsikimšo. Turime puikiausią gertuvę. Puiki, nemokama gertuvė. Aliuminė, lengvutė ir telpanti į kuprinės kišenę. Kiti žmonės, mačiau, pasigamina net jiems krepšelius. Panašaus dydžio gertuvės galima pirkti, būna aliuminės tokios gertuvės, tokių irgi kamščių užsukamų. Kainuoja 10-20 litų minimum ir va štai yra nemokamas jos variantas. Tai tiek šiam kartui.